Taigi sveiki draugai. Ir vėl iš savo varpinės, iš informacinio pogrindžio tiesioginė ir perkeltinė prasme, iš laidelės tiem, kurie dar atsimena, kam reikalinga galva. O kas pamiršote, primenu, galva yra tam, kad ją naudotis. Taigi šiandien laidelės dalis, toksai naujas galbūt formatas, aš žinau, kad kolega Algis ruošia labai nemažai medžiagos apie Šiaurės Korėją, nes kaip tik tokie įvykiai dabar jau labai aštrus gali būt. Ir žinau, kad toj medžiagoj bus tikrai saldainiukų, nes Algis iš tikrųjų daug informacijos turi tokios, kurie pas mus ir neskelbiama dažniausiai. Aš jau nekalbu pas mus, aš jau nekalbu Lietuvoje, iš vis Europoje yra tai, kada skelbiama. Taigi, o aš šiandien vis dėl to papasakosiu, pristatysiu tai, kodėl Pchenjanas atrodo štai taip. O ne štai taip kaip Alepas, ne štai taip kaip Libijoje Sirtas, ne štai taip kaip atrodė Basra ir kodėl Pchenjanas laikosi, nepaisant to, kad lygta jau turėtų seniai draugas Kimas būt anapiliai. Taigi, nu, mes jau visi žinom, kad kariauna, Šiaurės Korėjos kariauna yra viena didžiausių, ketvirta berods pasaulyje, kitaip ketvirta. Ketvirta pasaulyje, 1 200 000 gerai parengtų karių. Maža to, tarnyba Šiaurės Korėjos kariuomenėje trunka vyram nuo 5 iki 10 metų, moterim 7 metus. Ir nepaisant viso to, norinčių tarnaut Šiaurės Korėjos kariuomenėje yra iš tikrųjų labai ir labai daug. Ir Šiaurės Korėja gali pasigirti tuo, kad ji dar turi 4 milijonus žmonių mobilizacinio rezervo. Tokia didžiulė masė žmonių atrodytų duoktų, nežinau, deserto peilius tu jam duok ir tai jie padarytų pakankamai daug žalos. Tačiau mes matėm, kad šiuolaikiniam kare ir Irako kariuomenė neatsilaikė, ir Jugoslavijos kariuomenė neatsilaikė, kažkas matyt yra kitko. Kažkoks tai kitas yra slaptas ingredientas, slaptas ginklas, kuris neleidžia paimti, užpult ir sunaikint Kimų dinastiją ir Kimų režimą. Gal tai yra tankai? Iš tikrųjų, paraduose mes matom daug šarvuotos technikos. Tačiau, kas tai yra per tankai? Nu, tankas T-55, ne tai, kad moraliai pasenęs, tai yra iš tikrųjų metalo laužo krūva. Naudojama dar kažkur tai Afrikos valstybėse. Yra T-62. Ta pati metalo laužo krūva. Tiesa, yra tankas PT-85. Tai jau kinų gamybos tankas. Tai yra kiniška kopija T-72 rusiško tanko. Ir gilios modernizacijos tankų, kurie vadinasi korėjietiškų tankų. Ne korėjietiški, modernizuoti yra kitų valstybių tankai, dažniausiai tie patys tarybiniai tankai. Tai yra tokia Čionma. Jų yra tų modifikacijų bent kelios. Tačiau mes puikiai suprantam, kad, tiesa, pamiršau, dar jie turi pašiai dienai nuo Korėjos karo išlikusius ir važiuojančius T-34. Nu, mes tai tuos tankus paskutinį kartą matėm nebent ant postamento kaip paminklus muziejuose ir tiesą sakant kronikose Donbase. Bet ir tai tenais tas tankas nuo postamento nuimtas buvo užnugarį ir daugiau veikia kaip agitpropo priemonė, negu karo mašina. Bet korėjiečiai po šiai dienai iš tikrųjų dar turi ir tokius. Nu, mes suprantam, kad tokie tankai tai yra iš tikrųjų tiesiog geras taikinys pašaudyti sraigtasparnį. Bet aišku, kiekis jų yra pakankamai didelis ir didesnis negu pietų korėjiečių tankų kiekis. Bet gal tai yra laivynas? Laivynas irgi nemenkas, 650 vienetų. Padalintas į 2 laivynus, kurie skirtingose Korėjos pusėse atlieka savo užduotis. Jeigu pažiūrėsit žemėlapį, nu taip jau yra, kad jiems susijungt tektų plaukti per pietų Korėjos vandenis. Irgi laivynas nieko įspūdingo. Pakrančio apsaugos laivai, pora kovinių laivų. Tiesa, korėjiečiai gali vieninteliai pasigirt, kad jie turi paėmę nelaisvę amerikiečių karo laivą, tai tiesa buvo labai ir labai seniai, ir dabar jis yra saugomas, rodomas, kaip pergalės, tokios karinės pergalės simbolis. Tačiau jie turi, tarp tų visų laivų, turi 100 apie 100 povandeninių valčių.
Valtis irgi daugmaž primena antro pasaulinio karo techniką. Tačiau reikia nepamiršti, povandeninė valtis tai mobilumas. Ir dar yra vienas niuansas, apie kurį aš pakalbėsiu vėliau ir kur povandeninės valtis yra labai svarbios. Tai gal korėjiečiai stiprų savo aviaciją, nes modernus karas, tai čiagi aviacijos karas. Nu, pažiūrėkim. Pažiūrėkim. Ką turi korėjiečiai? Nepaisant to, kad jų pajėgos, oro pajėgos nėra mažos, jų pagrindą sudaro tokie mamutai aviacijos. MiG-17, MiG-19, MiG-21. Iš esmės, tai jau ne tai, kad moraliai pasenusi technika, tai yra vėlgi skraidantis taikiniai. Nors, aišku, esant didesniam kiekiui, gali jie šiek tiek ir pasitampyti su lėktuvais. Nu, bent jau sraigtasparniam gali kelt grėsmę. Tačiau tai yra visiems skraidantis taikiniai. Tiesa, turi kažkiek tai naujesnių lėktuvų, tai yra MiG-23, jų apie 50-56 yra vertinama žvalgybos duomenim. Paskui yra MiG-29, 35 lėktuvai. Ir šitie jau lėktuvai šiokį tokį pasipriešinimą gali organizuoti. Tačiau vėlgi tai yra senienos. Dabar juokingoji dalis. Juokingoji dalis yra tai, kad Šiaurės Korėja kažkokiu būdu sugebėjo įsigyti iš amerikiečių MD-500 sraigtasparnius. Kol susigrebė Jungtinių Amerikos valstijų administracija, Kimas ir kompanija sugebėjo jų nusipirkti net 87 per trečias valstybės. Nu, jūs galite juoktis, kad tai yra blusa, kad tai yra ne technika, jūs galite juoktis. Tačiau reikia nepamiršti vieną dalyką, kad jeigu jūs turit tokį sraigtasparnį, kurį galit paslėpti vos nedaržiniai ir reikalui esant jį panaudot bent jau kaip savižodžių priemonė, tai yra irgi pakankamai įdomus ginklas, iš tikrųjų įdomi karinė technika. Ir tiesa, tie patys MD-500 sraigtasparniai yra naudojami nemažai kur kariuomenėse naudojami. Jie naudojami kaip specialiųjų pajėgų palaikymo sraigtasparniai. Ir jie gana efektyvūs yra. Jolab, kaip minėjau, jie labai yra maži. Ir ne bet kokios priešlėktuvinės sistemos juos pastebi. Ir va čia vėl įdomioji dalis. Šiaurės Korėja turi iki 120 tūkstančių specialiųjų pajėgų karių. Tai yra didžiulis kiekis gerai parengtų diversantų. Be to, kaip jau žvalgybos vėlgi duomenų paskelbtų aišku, Pietų Korėjoje yra apie 200-300 lakūnų, kurie yra paruošti būti kamikadzėmis. Tai irgi yra pakankamai rimta jėga. Kas yra savižudžiai, jeigu jūs pamiršo, tai vėlgi pažiūrėkit į tuos berniukus, kurie važinėja džihado mobiliais po Siriją. Pažiūrėkit, ant kiek daug jie gali pridaryti nuostolio. Bet vėlgi, tai nėra smogiamoji Korėjos jėga. Ir galiausiai aviacija, kad panaudot reikia jį apginti, ir čia Korėja yra stipri. Net Pentagone pripažįsta, kad Šiaurės Korėjos priešlėktuvinės sistemos, tai yra tinklas priešlėktuvinių sistemų, yra pats tankiausias pasaulyje. Taigi, kad pasiekt aviaciją, pasiekt sunkia ginkluotė Šiaurės Korėjos, reikia praeit va šitą barjerą. Iš ko jis sudarytas? Įdomu tai, kad sistemos irgi nenaujos. Tai yra tarybinės S-125, S-200. Nu, jūs galit pasijuokti, kad lyg tai griuvena. Nors, pavyzdžiui, Jugoslavai su šita griuvena sugebėjo numušti nematomą lėktuvą amerikiečių F-117, sugebėjo numušti, be jokių papildomų priemonių. Bet kai kad jų yra labai daug, Šiaurės Korėjų jų turi labai ir labai daug. Ir tikimybė pro jas prasmukt po tas sistemas, yra gan nedidelė. Bent jau iki pirmų rimtų smūgių. O dabar baisiausiai dalis yra tai, kad korėjiečiai turi dar vieną sistemą. Tai yra
KN6 sistema kinų gamybos. Ir jeigu tikėt kinais, o jais šiuo klausimu, manau, tikėt galima, tai yra kiniškas, rusiškos ir anksčiau tarybinės sistemos S300 analogas. O vat šitas žaisliukas jau yra rimtas. Be abejo, neaišku, kiek tų yra sistemų, tačiau tai, kad šios sistemos gali pridaryti tikrai rimtų rūpešių puolantiems, tai yra tikrai faktas. Juolab, kad jos yra suteltos aplink Pchenjaną. Todėl greito polimo nenusimato. Bet ir tai, ką aš pasakiau, visa tai nėra dalykas, dėl kurio Kimų bijo. Dėl ko jų bijo? Jų Kimo bijo dėl jų raketų technologijų. Ir vėlgi vertinant atvirais duomenim, būtent raketom yra skiriama 60% karinio biudžeto. Jūs įsivaizduokit, milijoninė kariuomenė, ten tankai, ten aviacija, bet ar kitko prieš lėktuvinė sistema ir aviacijų tarnauja, yra 6 divizijos, tarnauja 110 tūkstančių žmonių, tai yra irgi pakankamai daug. Bet 60% pinigų skiriama raketom. Kas tos baisiosios Šiaurės Korėjos raketos? Nu, pirmiausiai tokia bazinė, pagrindinė, tai yra Hwangsong 11, tai yra visiškas analogas tokios sistemos .U. Atstumas nedidelis. 120 km. Tik tai. Tačiau, nu, nepamirškim vieno dalyko. Nuo sienos iki Seulo 50 km. Taigi, pilnai pakanka pasiekti Seulą ir visus pramoninius objektus dar 100 km. Spindulių. Tai yra pakankamai daug. O toliau žaisliukai didesni. Eina Hwangsong 5, Hwangsong 6, Hwangsong 7. Tai jau yra raketos, kurios klasifikuojamos pagal NATO klasifikaciją, tai yra SCAD. SCAD klasifikuojamos atstumai atitinkamai nuo 300 km su trupučiu 320, 350 iki 1200 km ir tai jau užtenka pilnai padengt Korėjos, Pietų Korėjos teritoriją ir gali kliūt kitiem kaimynam, jeigu ne ten nuskris. Juolab, kad kovinės galvutės jų jau yra nemenkos, ten jau gali jos nešti ir brandolinį, jeigu reikia ginklą. Nu, tiesa, dėl kovinio panaudojimo. Vėlgi, iš praeities karų galiu pasakyti, kad tos vat SCAD tipo raketos, jų labai bijojo Izraelis, tai karo Irake metu Huseinas paleido kelias raketas, bet priešraketinę sistemą Izraelio šiaip su jom neblogai susitvarkė, tai iš tikrųjų yra gan archaiškos raketos, kažkur tai, jeigu paimsim ten tarybinių 60-tų, sakykime, metų tipo raketos, bet vėlgi tiesa, jeigu jų yra daug, tai tuomet labai sunku priešlėktuviniai sistemai, priešraketiniai juos išgaudyti. Nes Pietų Korėja vis dėlto neturi tokios priešraketinės sistemos, kurią turi Izraelis. Ir teritorija yra didesnė. Ir sistemos mobilesnės yra. O dabar mes prieikim dar prie vienos. Neveltui paminėjau laivyno tokią smogiamą jėgą kaip po vandeninės valtis. Nu, dizelinės, archaiškos, atrodo skardinė, bet raketą paleis sugebėjo. Aš ilgai bandžiau išmokti ištartą pavadinimą, pabandysiu tai padaryti, nežiūrėdamas niekur. Puksom, va, vienas, atsiprašau, jeigu netaip ištariu. Nu, nepaisant šito labai sudėtingo pavadinimo, viskas labai paprasta. Raketa pagal vertinimus žvalgybos gali skrist, nu, vieni specialistai teigia, nuo 900 iki 1200 km atstumų, kai kurie net iki 2000 km nurodo. Tai vėlgi yra su rimta, gali būti, kovinė galvutė, net jeigu tai nebus brandolinė kovinė galvutė, ten pusę tonos linkėjimo nuo kino sprogmenų pavidalo ant pramoninio objekto ar antuomenės elektrinės, žinokit, šito pilnai pakanka, kad sugadint bet kam nuotaiką. Mažu mažiausiai. Oi, pavadinės valtis vėlgi yra dalykas
mobilus. Nu, nežinau, kiek ten amerikiečių tie lėktuvai, tie Poseidonai jas išgaudys, gali, aišku, išgaudyti ir išgaudyti, gal greitai išgaudys, vis dėlto technologijos amerikiečių pažengusios, bet jeigu tik tai iššaus, maža nepasirodys. Taigi dar vienas argumentas į Šiaurės Koreją nelyst. Nu, bet ir tai ne pabaiga. A, tiesa, dar pamiršau vieną dalyką pasakyti, kad Šiaurės Koreja dar savo raketas sugebėdavo dar ir eksportuoti. Iš tikrųjų, eksportuodavo juos. Tarp pirkėjų buvo Pakistanas, Egiptas, Sirija, Iranas beje. Ir raketiniai programai koriečiai pinigus nemaža dalimi dar užsidirbdavo. Ne tik vat, surinkdavo iš savo tų ryžius valgančių piliečių. Bet toliau dar įdomiau. Dabar ko jau tikrai bijo ne tik Pietų Koreja, ne tik Japonija, nes Japonam irgi neramu. Japonai net buvo užsiminę, kad jie nori turėti savo branduolinę programą. Aišku, tada neramu pasidarė Kinam, nes tarp Kinų ir Japonų yra didelė meilė nuo seno. Tai yra, jie negali gyventi vieni be kitų. Vat. Nes be priešų gyventi negalima, kaip žinia. Ir dabar jau eina didieji, gražieji, gražiusios dovanėlės. Tai yra Hwangsong 10. Jau šiuo atveju jų yra manoma apie 50, atstumas 4000 km, be abejo gali būt branduolinio ginklo nešėjos arba cheminio, ant mobilios platformos. Įdomu yra tai, kad koriečiai devaguojasi, kad platformos yra jų gamybos. Nu, kinai sako, kad tai yra kiniški vilkikai seni, kažkada perduoti, bet modernizuoti. Bet kokiu atveju šitas žaisliukas sunkiai sugaudomas. O ten toliau jau eina Hwangsong 14 su atstumais nuo 6500 iki 10000 km. O čia jau Hello America, Aliaska, bent jau. Bet to dar maža. Dėl ko dabar kilo didžiausias triukšmas? Išbandytas Hwangsong 15. Su parametrais, kurie matomai viršė 14 raketos parametrus. Ir čia jau ne šik Hello Alaska. Čia jau ir Hello Los Angeles. Hello Chicago. Hello Washington. Nieko gero tokia raketa nežada. Aš jau nekalbu apie raketos, kurios atseit skirtos išvesti palydovus į orbitą, bet jie lygiai taip pat gali ant galvos numest ir branduolinį užtaisą. O branduoliniai užtaisai pas Kimą yra ir jis tai įrodė. Nu ir pabaigai, kodėl tos raketos yra pagrindas. Nes jeigu paimsim klasikinį tokį karą, tai įvyktų tarp Pietų ir Šiaurės Korejos, tai žinokit, 4 milijonai tai yra galimybės Šiaurės Korejos, kurie yra mažesnė dvigubai beje gyventojų skaičių, technologiškai yra silpnesnė, o Pietų Korejos 9 milijonai mobilizacinis rezervas prie to, kad dar jie turi ir užsienio sąjungius. Įvyktų karas tarp dviejų Korejų, būtų krūvinas, tačiau Kimų ateitis būtų Kimo aiški. Bet jie turi tas raketas ir va tai būtent yra priežastis, kodėl tenais vis dėlto po šiai dienai nieks nelenda. Taigi, iki kito karto, o kitas kartas tai bus pokalbis jau su Algiu, mes kalbėsim vėlgi apie Koreją, bet kalbėsim apie Koreją iš geopolitinės pusės. Taigi, viso gero, dalinkitės, žiūrėkite ir aš jums pasakysiu dar vieną svarbų dalyką. Kiekvienas jūsų gali suprasti aplink supantį pasaulį. Iki kito karto.